Labą dieną visiems po ilgos pertraukos. Grįžtų po tokių šiokių atostogų. Paskutinė laida mačiau buvo ten kažkada birželio pabaigoje. Tai pasistengsim jau dabar tokių ilgų pertraukų nebedaryti. Kuo trumpesniem, gal dviejų savaičių laikotarpį, gal bus trijų, bet nuo rugsėjo gal pastovumas bus didesnis. Šiandien turim ypatingą svečią, tokį didelę Lietuvos žvaigždę. Kol kas vien tik žvaigždės turėjom, bet dar vieną turim. Tai Lauryną Levinską. Sveikučiai. Jo, sveikas, Laurį. Malonu, kad atvykai tau. Žinai, tu vis tiek ne Vilnietis, tau yra reikalų prisitaikyti. Tai prie pačio tas Kaunas, ką. Maža Lietuva. Ja. Tai pradžioj dar pristatysiu naują laidos partnerį turim. Ir nenostabu, kad turim tokį partnerį, nes tai yra Bet Safe žvėjo iššūkis, kuris, tai kaip primenu, Bet Safe žvėjo iššūkis yra didžiausias Lietuvos gyvo pokerio turnyras, jau keli metai iš eilės, paprastai vykstantis vasarį, man atrodo, jeigu nieko nemaišau, bet nu, šiais metais dėl visų įvykių vyksta jisai rudenį, nes pradžioj buvo kazino uždarytas remontui, paskui atsitiko karantinas. Tai šiais metais žvėjo iššūkis vyks spalio 8-18 dienomis Vilniaus Olimpijos kazino, kaip visada, kuris talpina daugiausiai žmonių. Dar prie to galiu pasakyti, kad atsinaujino pats Olimpikas šiais metais. Atrodo, pats nebuvau gyvai, bet mačiau nuotraukas, atrodo nu, labai gerai, toksai solidus kazino, toks buvo biškiai padėvėtas, pavadinkim taip lengvai, bet dabar tai nuotraukose bent jau atrodo labai gerai. Tai visi kviečiami, padarykim turnyrą kuo didesnį, o Bet Safe jau yra paleidęs pas save online satelitus, išdalins bent 120 bilietų, kas skamba gerai, 120 bilietų, ypatingai turnyro dydžiui. Tokie pagrindiniai turnyrai planuojami nėra dar visiškai tikslaus grafiko, bet planuojamas 220 main eventas, kaip visada, su 100 tūkstančių garantija. Plius bus 220 super knockoutas, kas toksai turbūt gal net pirmą kartą Lietuvoje bus super knockoutas organizuojamas. Neteko girdėti tokio. Jo. Ir bus dar vienas toks gal sulauks irgi daug dėmesio 1100 high-rollers. Tai yra buvę tūkstantinis vieną kartą ten su 18 ar 20 žmonių, bet tikiuos, kad šį kartą gal bus daugiau. Tai išdalinta, kaip sakiau, 120 bilietų. Skiriasi šiais metais tuom, kad online galit laimėti neribojamą skaičių tiketų. Visi turnyrai bus arba 110, arba 220, arba kaip 1100, kad gali 10 tiketų susidėti ir, nu, ar 5 po 20 ir dalyvauti. Tai galit neribotą skaičių laimėti, tik tai pirmas tiketas turi būti panaudotas main eventui, o visi kiti gali panaudoti kam tik nori, reentry, taip toliau ir panašiai. Tai va, taip trumpai pristatysiu. Ir tuo pačiu noriu pasakyti, kad bus ir gyvos atrankos olimpike, jos startuos nuo rugsėjo mėnesio, tai kas nenorit žaisti Bet Safe, galit žaisti olimpike. O Bet Safe laimėti, kaip suprantu, yra nesudėtinga, nes kol kas ir overlėjai ir panašiai. Pagrindiniai turnyrai vyksta sekmadieniais, tai 10 eurų ribajus su 5 garantuotais bilietais ir 25 eurų frizautas su 2 tiketais. Kiekvieną dieną vyksta tie subsatelitai. Tai irgi, žodžiu, žaiskit. Mačiau paleistą krūvą visokių konkursų, kaip galima į tuos subsatelitus patekti. Tai pakankamai paprasta, žodžiu. Jeigu norit sudalyvauti, dalyvaukit. Tu dalyvausi? Nežinau. Stiek išvažiuoti niekur negalėsim. Tai. Stengiuos daugiau nei valandai prieki, niekad nežinot, ką veiksiu. Tai kol kas be plano, bet ateikit pažvėjot visi. Pats jeigu
Bus noro užsuksiu, šiaip fainai skamba, aišku, smagu pažaisti gyvo pokeriuko išsilgę žiauriai dabar, tai... Tu kažkaip nespjauni tuos lietuviškus turnyrus, normaliai dalyvauji kažkaip. Ne, nespjauna, aišku, tai, kaip pasakyti, smagi emocija, smagi kompanija būna susirenka ir šiaip kartais tą ilgesį numalšint gyvo pokerę. Jo, dabar tai ypatingai. Šis. Paliestas kortytės tos žetonėlius. Jau, kada žaidėjai paskutinį gyvą? Blemba senai. Kada kas čia buvo? Aš net nežinau, ar šiais metais žaidžiau, taip pagalvoju. Gal žaidžiau kokį tą Gal olimpį. Kiprę kažkur buvau paskutinį sykį. Kažkas tokio. Aš žiūrėjau tavo... Ai, Juodkalnyje. Juodkalnyje, jo, žiūrėjau. Gendon Mobo šiandien, tai mačiau Juodkalnyje. Irgi ten vasarė, ne, kažkam. Patiko Juodkalnyje? Patiko, jo, labai patiko. Man irgi, aš buvau tai, prieš kelis metus, tai labai patiko. Ir pati šalis labai patiko. Nuostabi vieta, tikrai. Ir ten tam, toj Būdvoje, ne, ten tam... Būdvoje, jo. Ten, kur Meritas organizuoja, gan jūros krantą. Taip, taip. Prabangus viešbutis. Jo, fainai, tikrai... Laisvas laikas toksai būdavo tenisas, ten koks lauko, kaip pasakyti, maudynės visokios. Ir jūra visai šilta, jūra, ne? Jo, pasimaudėm ten to jūrai, nors buvo toks metas dar, nebe vasaris, bet kažkada čia buvo gal kovas ar kas ten valandas. Jau man nebeatsimenu, bet ir pasimaudėm ir daug buvo visokios smagios veiklos, tai... Vasario gera stotelė tikrai. Ai, vasaris buvo, ne? Taip greitai prabėgo į nasą. Jo, man irgi, aš atsimenu labai, labai smagiai kažkaip tai Juodkalnyje atsimenu. Ten, aišku, ten su reikalais mes kai varėm, tai atsimenu, kad atskridom į tą Podgoricą, ne? Ir nieks nepaėmė. Ta prasme, ten mes varėm su Jurgeliu, Ir Zigmų jaučiu kažkaip, tai taip gal ten buvo. Ir turėjo paimti šitam to oro uosto. Į nieks nepaėmė. Sėdėm, ką čia dabar daryti. Taksą imti, kur važiuoti irgi nelabai aišku. Ten nelabai mes ten žinom, žinai. O ten internetą ten tipo nėra. Ten bandai pagauti savo ten tą roamingą. Irgi kažkas tai ten tipo nelabai veikia. Ten, ar netrašo, nieks neatsilėpia. Nu žodžiu, ten įdomiai buvo. O paskui ten atsirado ten. Ta Olga tokia. Tai nu, žia, man šalis labai graži, labai labai patiko. Jo, vaizdai tokie atsiveria nuostabus, pasivaikščiat labai gražu. Jo, nu tik tai tokia dar jinai, nežinau, kaip dabar gal jinai jau biški kažkokiais buvau 2.15 ar 2.16 gal, kažkada, gal 17, nežinau. Tai labai aptarnavimas buvo toks tarybinis labai. Viešbūti, ten nieko negalima įsinešti, ten vandens įsinešti negalima, ten žodžiu tokie labai, ten, nu, stofas nefainas buvo, bet viskas šiaip gerai labai buvo. Yra to šiek tiek senoviškumas. Nu, bet jie ten dabar visokius high-rollerius įsileidžia, tai gal, žinai, turi ten labiau dirbti ant to customer service. Nu, gerai, tai... Pašnekėkim su tavim nuo pradžių. Žinau, kad visuose interviu tu esi pasakojęs, kaip pradėjai ir panašiai. Tai čia gal trumpai tiesiog perbėkim. Kokia tai, tavo pradžia buvo? Pradžia buvo su močiute žaidžiant kortą. Kiek žiūrėjau interviu, šitą negirdėjau vis tiek. Čia meilė užgimė kortų žaidimam. Susieta su gera emocija vaikystai buvo. Va, ką nors valgai skanaus, žaidi tam kortytėm, gerą, linksmą, malonu. Tai, manau, iš čia atėjo tas toksai polinkis, sakykim. O po to tai bėgdavau iš pamokų ir žaisdavau arba mokykloje, arba šalia mokyklos iš centų. Ir po to užmačiau, kad kiti ir online jau žaidžia, kažką jie ten laimė. Pasirodė įdomu. Dar kaip tik tuo metu high stakes pokeriai visi te vyko, kas labai įkvėpė ir svajonių visokių pridėjo į galvą. Iškart. Nu, bet iškart pradėjot nuo pokerio žaisti ar kažkoks kitus irgi žaisdavo žaidimus? Mes iškart mokyklai pokerį kažkaip. Aš nemokėjau, nežinau taisyklių, bet kažkaip žaidė visi pokerį. Tai... Bet jau šitą...
Jau šitą, na aišku, ten jau trys poros, visą kitą ten ne, dar taisyklių nelabai gerai mokėjom, bet pobiški ir mokinomės taip. O. O internete tai va Špakas buvo iš mano mokyklos, va Magnus, jisai jau žaidė online, jau taip visai grindino, pakvietė kažkada pasipabandyti, nuvariau, visai susižavėjau. Ir pradėjau žaist po truputį visokius freerollus po 10 centų ir panašiai. Bet jau dar nepilnametis buvai? Nepilnametis dar buvau, jo. O taip, kad pradėt žvelgti šiek tiek bent jau rimčiau, sakykim, nu bet gal labiau pasinerti tą veiklą, tai kažkurią vasarą, kai buvo gal 18 man tuo metu, iš Crafty LT muziko dolerio jis man atsintė truputį, pralašiau jas. Bet jau nusprendžiau, kad noriu mokintis. Po to jau viskas iš dviejų baksiukų užsisuko. Gedze už žalų atsintė du baksiukus. Na, bet visą tą patį hebrą, žiūrėk, visas pavardinį visi tyvo. Ja, mes ten žaisdavom tokią kavinį, Kregždutę, Kaune rinkdavosi tuo meto online jaunimas. Aš ten būdavau nitas didžiausias, sėdėdavau ir žiūrėdavau, kaip jie ten žaidžia, kažką išmokt bandydavau. Net tada jau. Nu ir kaip tu bėgėjais? Tai pirmus vadolerius sudeginau, o po to žaidžiausi ten gau... Dolerio kiem 5 žmonių atsimenu pradžiai, po to 208, taip po truputį niekur neskubant tokiam maratone buvau, kaip pasakyt, per daug greit nešoknėjau aukštyn, vis taip, kur mano komforto zona ten ir stumėjausi. Daug labai volumo kažkaip pradžiai nusprendžiau, kad noriu išmokti normaliai čia tą žaidimą, tai vasarą dedikavau taip Nu, žaisdavau žiauriai daug ir labai daug mokindavau tą vasarą, atsimenu. Nu, tai iš vis toj savo, kaip čia pavadinti, karjeros pradžioje ir ten pirmus kelis metus apskritai labai labai daug žaisdavai. Ja. Buvo, aš dar atsimenu, kad buvo tu plus tu tema ir ten name jo button clickers. Taip, kur ten nesveikas skaičius. Tai žinau, kad tu buvai, Markovicus jau turbūt jau tada buvo. Dar ten kažkas, tai nu, tas buvo The Hilton 13, koks ja. ten kosminis, ten tas milijonų sužaistų turnyrų, bet tu irgi atsimenu, kad labai labai daug žaisdavau. Labai daug žaisdavau, jo. Pradžiai, manau, visai gerai tos fundamentus susidėta, basicus visus, po to kartais gali ir trukdyti progresu, netgi sakyčiau, jeigu, nu, kaip pasakyt, labai daug žaidi, bet ne tiek daug gilinėsi save. Nu, vėlgi čia turbūt dabar tai daugiau turbūt reikia įdėti mokymus į darbą, ne? Nu, apskritai darbo į mokymasi. Šiau tai daugiau per žaidimą labai ateidavo per tą kiekį. Jo, seniau dauguma iš esmės būtent per, nu, patys žaidimo metu, ką ten jau išmasto, tai išmasto. Dabar jums kreik nelabai ten išgirsi, kad po kokius, kaip ten kešo daužydavo, ten šis po 24 stalus, ten po 30. Tai jau dabar tokių turbūt jau nelabai gal yra. Jo, aš pats žaisdavau, būdavo, atsimenu vieną skupą, visai gerą turėjau, gerai ten sekėsi viskas, bet visą tą skupą žaisdavau ten 27-30 stalų. Nu, dabar atrodo nesuvokiama. O kiek dabar, pavyzdžiui, daugiausiai įjungi? Dabar žaidžiu 6 dažniausiai stalus. Dar vis be monitoriaus žaidi? Jau žaidžiu per kompą, per stacionarą su monitorium, bet nu, ne visuomet. Jeigu kartais noris tiesiog porą stalų pasijungti, pakritus, paspaudaliot. Ne visą aš, nu, tą jau sesiją tokią noriu jungtis. Nu ir kaip tu atėjai iki savo pirmo SM-o? Žiūri, 2011 metais. Senai, vos ne 10 metų. Tai taip, iš tiesų, palaipsniui, va, po truputį kylau, per tuos įtengau, labai mažai MTT žaisdavau, ten praktikos daug susirinkinėjau ir po truputį jos kylau į vis brangesnius, vis tiek super low stakes realiai, ten doleris, 2, 3, 4, po to ten kažkokie 8 ir 15 galbūt davo dolerių, ten ties įtengau. Wow. Ir tada MTT po truputį pradėjau žaisti.
Ir gan neužilgo iš tiesų tas SM'as, man atrodo, įvyko. Bet įdomu, kad kaip tik žiūrėjau porą savaičių pastarųjų į kito SM'o, būtent video įvairių MTT žaidėjų ir dažniausiai ten ir būdo, kad jie SM'ą idėja kaip žaidžia. Tai labai buvo tuo metu daug į tai kažkaip akcentuojamasi. Tai taip smagiai sutapo, kad gavau galimybę deep nueitam turnyre. Nu, tas deep. Nu, turėjau minį, kad jau ta, ką tenai susirinkau, tas žinias kažkaip gavau šansą pritaikyti. Mm. Nes, nu, ne visuomet ten uždypinsi taip. Mm-hmm. Tai tokie prisiminimai. O kiek tau davė tas... Vis tiek tu buvai ten didžiąją dalį parsidavęs, ane? Aš, jo, man atrodo, buvau PM parsidavęs, PM turėjau kažkas mm-hmm. tokio. Tai kiek tau davė šiaip tokio pasitikėjimo savim? Ar tu nespranti, čia toksai momentas yra... kai tu grindinį, nu, pavyzdžiui, va, ypatingai, jeigu grindinį sitengau, tai įkrentam tada, tai toks, nu, kaip ir atrodo, kad čia toks žiauri gerai dabar. Ar tos pinigus išimdžinai, ar juos toliau čia į tą karjerą investuoti. Toks, dar tu nežinai, kai tu, pavyzdžiui, esi pripratęs ten, žinai, MTT visą laiką žaist, nu, tai tau, tu žinai, kad tu karts nuo karto kažką, ką, nu, kažką turėtum hitinti, bent jau taip įsivaizduoji, ir ant to statai. O čia taip įkrenta, nu, biški taip, negali sakyti, kad netikėtai, nu, bet nėra visiškai tavo, žinai, žaidimo laukas ir plus limitai ne tavo, realiai, dar tuo metu, tu nežaisdavai daug tokių turnyrų. Ne, vienintelė. Jo, išskirtinis. Ja. Tai kaip tas momentas buvo? Gal sakyčiau, paskatino to bulėtą aukti, nu, aš traktavau, kad įgavau, tarkim, įrankius kažkokius, savo kurtis tą pokerio ateitį, tą bankrolą. Ir dabar noriu išmokti žymiai geriau žaisti, negu tuo metu žaidžiau, kad pakiltais limitais įsitvirtint. Tai tuo metu aš atsimenu, net po to hito vis tiek dar kurį laiką nesijungdavau visokių ten 33 su ribais, nes man atrodydavo, nu čia neaišku dar, ar aš čia pakankamai pajėgus įžaisti ir taip toliau. Taip atsargiai labai viską po to hito atsimenu traktavau kurį laiką. Netgi daugiau pasitikėjimo ir suteikė pirmas tas 33 eras laimėtas negu SM'as, nes SM'e labai fieldas lengvas buvo, žinai. O tenais atsimenu jau finaliniam buvo daug turego, į heads up dar žaidžiau su Kevin McPhee tuo metu, jisai geras labai skaitęs. Ja, ja. Ir ten atsimenu po tos pergalytės kažkaip to pasitikėjimo gerokai daugiau atsirado. Tikrai dar nebuvo labai po SM'o kažkoks aukštas pasitikėjimas. Kur čia dabar nerandu. Bet jau paskui tai ten matau, mačiau greitai ten pradėjo ir tos Andy 500 žaist ir... Nu, kažkurioje vietoje... 13 metais jau ten gerų visokių pastatų rezultatų. Jo, po to kažkaip, gal tuos mažų fieldų, sakykime, bet kur žaidžia visi regai, pradėjau ten stabiliai kažką vis laimėti, tai pridėjo pasitikėjimo jau viską tada žaisti. Nes ką tas, žinai, Sandy 500, tai didesnis fieldas tiesiog ir... Ir netgi jis būdavo lengvesnis negu tam tikri mažesnių tų fieldų, ten visokie 100 ribai ir panašiai. Sandy 500? Nu, jo, bent tuo metu, žinai. Mm. Nu, ja, aš tai atsimenu, Sandy 500 toks. Nu, vis tiek jisai toksai regų turnyras. Nu, taip, taip. Bet būdavo ten tų turnyrų tokių, kur iš viso keli tik fišai ir šiaip visi regai. Ir, nu, tai ten tuos irgi mėgdavai, ten 100... Kokią tu ten mėgdavau? 109 du ribai adon? Šitą mėgdavau, 200 ribajus būdavo sekmadieniais. Patinka, man šiaip mano mėgstamiausias gal net fieldą žaisti yra high stakes fishai ir high stakes regai. Kitoks žaidimas, ten vis tiek labai panašesni varžovai, gal net galima sakyti, nes tarkim, tu žaidi kokį Sandy milijoną, tai ten tų porušių varžovų yra tiek daug,
ten koks nors, kur daro dolerį nuo geimo dėl to, kad labai nitas bus. Kitas daro dolerį nuo geimo dėl to, kad per daug spirga ir agresyvus. Trečias ten fišiukas koks nors žiauriai pasyvus, ketvirtas žiauriai agresyvus. Ir visi labai skirtingi ir reikia viską susekti labai, kuris būtent koks. O tose high stakesuose, tai high stakes fišai beveik visat lūs būna belenkaip. Jeigu jau lošia tikrai nuo tos brangesnius tuo metu, kas pasila yra turnyras. Mm. Ir high stakes regai visgi dauguma labai panašiai žaidžia. Aišku, kaip pasakyti, nu tai skiriasi ten visokios detalės, bet idėja panaši. Tai jeigu jau daugiau mažiau kažkokią turi veikiančią counter strategiją, tai jinai gan ilgą laiką gali ir veikti, tarkim, o tose žemesniuose steiksuose, nu, tu kiekvieną kartą turi prie kiekvieno individualiai prisiderinti, nes labai labai skirtingi žaidėjai. Mm. Mm. Nu, yra, gal čia tokia mintis, jo. Tai nuo to, tai dar pradžioj tu daug grindindavai, ne, net ir ten kelis metus tai labai daug grindindavai. Labai. O kada pradėjo tau tas požiūris, nežinau, negalim sakyti, kad link kokybės pradėjo įeit, bet nu šiaip gal, ar čia interesai kiti gyvenime atsirado, ar šiaip mindsetas pasikeitė labai. Gal, sakykim, kai pradėjau šiek tiek iš griežtumą savo lipti, nes aš labai griežtą savo būdavau, atsimenu, tais laikotarpiais, kai labai daug žaisdavau, viskas ėjo per tokią discipliną, per tokį, sakykim, planavimą ir taip toliau, bet po to kažkurioje vietoj pradėjau labiau prioritizuoti tiesiog laimę, emocinį gerbuvį, kad gerai jaučiaus, kad man būtų malonu, linksma, ką aš veikiu, mėgaučios procesų ir taip toliau, ir tada labiau įsigilinti savo kažkokius poreikius galbūt ir šiek tiek mažėt pradėjo po truputį vis mažiau pradėjau žaisti. Bet, sakykime, augimui ir tobulėjimui gerokai daugiau laiko skiriu pastarosius kelis metus, nei bet kad anksčiau. Bet bendram savęs auginimui ar čia ir žaidimo auginimui? Gal labiau bendram, bet tai labai išsitransliuoja ir į pokerį. Tai va, norėjau paklausti, kaip, ar tas savęs labiau suradimas, kaip pagerino tavo žaidimą patį? Labai daug, nes, nu, to, sakykim, į pačią strategiją, teoriją ir taip toliau visokias paskaičiavimus tam tikrų spotų. Aš buvau gan daug to laiko idėjęs į patį volumą, į analizavimą žaidimo, o į tokią saviugdą, nu, mažai gan dėmesio buvau skiręs. Tai, tarkim, auginant sąmoningumą, savivertę, emocinį gerbuvį, buvimą labiau čia ir dabar, netgi, sakykim, kognityvinės funkcijos kažkokį optimizavimą, kad tas smegenis veiktų geriausiai kaip įmanoma, į tokius dalykus kreipiant dėmesį, jaučiu, kad tiesiog žymiai dažniau tą įgėjimą pademonstruoju negu seniau. Tarkim, galėtų turėtų teorinių žinių begalės, bet jeigu tu savo įgėjimą labai retai sužaidė, tai nebūtinai daug vaisių tai atneš. O dabar jaučiu, kad žaidžiu rečiau, bet nužymiai geresnę kokybę demonstruoju. Nice. Čia, manau, yra tas momentas, kurį... Čia turbūt va, tas momentas labai skiria gerus žaidėjus nuo... Ne tai, kad nuo prastesnių, bet tas laiptas, kurį sunku perlipti labai daugam yra. Kad, nu, tu tipo kaip ir gerai žaidi, kaip tu galvoji, kad tu viską gerai darai, ten mokais pakankamai, taip toliau, bet neperlipi vis tiek. Tai turbūt labai yra geras patarimas į šitą vat, akcentų sudėti. Ar tau tas žaidimas teikia malonumą, ar tu atsisėdi tam, kad save realizuotum, ar tam, kad... Nežinau, ten, žinai, laimėtum pinigus, nes, nu, kai tu atsisėdi su spaudimu laimėt pinigus, tai turbūt sudėtinga yra. Labai sutinku. Tarkim, man patinka išjaust, ar aš tikrai noriu žaisti šiandien ir kad tas noras jisai būtų iš meilės žaidimų, iš noro mėgautis to procesu, būt
susikaupus ir demonstruoti savo geriausią versiją, o ne iš trūkumo pergalių kažkokio arba kažkokio ieškojimo, nežinau, finansinio stabilumo ar dar kažką. Jeigu tos paskatos tokios, kad kažko tau trūksta ir bandai užpildyti pokerio, arba kažkas gal neramina ir kokios problemos yra ir eini prie pokerio stalų išjung galvą nuo to, ir kad, nu va, dabar žaisiu pokerį, negalvosiu apie tai, nu tai atrodo sunku labai operuoti in the zone toj būsenoj, tam flow state vadinama. Mm. O kaip tu galvoji, kas tau pirmiau atėjo, ar atėjo finansinis, finansinė laisvė, nepriklausomybė kažkokia tai, ir tada tu vat, atradai šitą zoną, ar tu, tau atėjo tas suvokimas ir su tuo suvokimu atėjo ta finansinė laisvė? Sakyčiau antras variantas, nes svingų turėjęs tikrai didelių ir įvairių tų finansinių situacijų buvo ir kad kažkurio metu beveik visą apie pusės milijono rolą buvau sudeginęs. Bet, sakykim, pirmą jo tą vidinę ramybę kažkokia buvo atrasta, tada žymiai lengviau dėliojotis pradėjo visi tie kiti dalykai. Nes mano tokie pokerio mentoriai, sakykim, tai anksčiau buvo va, Dimitrius Urbanovičius, Čerli Karelis. Nu, mes nesam kažkokie artimi draugai. Nu, su Urbanovičium gan geri draugai, bet nėra, kad labai daug bendravim, bet aš vis patarimų klausdavau tiesiog. Mm. Nu, ir jie man negalėdavo jų. Tai jie tokie... Čia irgi įsiterpsiu trumpai, bet... Visiems, kurie esat, pradedat, pavyzdžiui, pokerio karjerą, ar norit žaist geriau, niekada nebijokit patyrusių žaidėjų ko nors klausti. Aš atsimenu, ir aš kai pradėjau žaist, pats Laurio klausdavau ten ir dar kažkokių žmonių. Visą laiką, žinokit, visi atsako. Nėra niekam, nėra čia kažkokių žvaigždžių, Lietuvoje tai ypatingai, čia niekas kažkaip iš aukšto nežiūri ir taip toliau. Ir te patys užsieniečiai, ten jokiem, nėra jokių problemų, ten jie atsako tikrai. Ta vis bendruomenė ir gan draugiška, nedidelė, tai nebijokit niekada. Labai, labai daug visko klausinėjau, įvairių žaidėjų, kai kurie man atrašydavo, kai kurie ne, bet nu nepriemi to asmeniškai, kaip pasakyta, proceso dalis, bet tikrai daug ir po šiai dienai vis dar daug mentorintis stengiasi labai sugert kaip kempinę tą informaciją jau iš tų žmonių, kur manau, kad tikrai supranta, ką daro ir tai va tiek tas Dyma, tiek Karelis, tiek po to Brinkenis, visi jie yra nepaisant, kokia būtų finansinė situacija ar kokie rezultatai, jie išlaiko tą mindsetą ir jie išlaiko atsipalaidavimą, nesureikšminimą tų pinigų. Ir manau, tai ir daro jos tokiais gerais, nu, ne tik tai viena iš sudedamųjų dalių, aišku, daugelio, bet svarbi, manau. Tai tokį pavyzdį matant, pats stengiaus persimti visuomet. Bet man gal tas dėl pačių finansų tai jau nuo vaikystės užsiakcentavę, kad mano kažkaip galvoj taip susiprogramavę, kad pinigai man su laime nekoreliuoja visiškai. Nes gyvenau šeimoj, kuri tuo metu gan turtinga buvo, bet, sakykim, tėvai labai nelaimingi žmonės buvo. Ir po to perėjau pas senelius gyventi į sovietinį butuką, ten neturėjau savo kambario, ant fotelių sustumtų mėgojau ir ten žymiai laimingesnis jaučiaus. Va čia saugu, jauku, gera atmosfera, mylintis tie seneliai, kaip pasakyt, ir man taip susisėjo galvoj, nu tai reiškia mano laimė, emocinė būsena, nu nieko nepriklauso nuo finansinės situacijos ir ne tik mano, nu, kai mačiau tokį pavyzdį namie, sakykim. Tai man tas pokerį tai didelė dovana, nes nu, kažkaip finansai man niekad įtampos nekelia ir tiesvingai, nu, negaliu sakyti visai, kad nekelia, čia būtų jau, kaip pasakyti, pagražinimas, bet sakykim, mano čia edžas gal šitoje vietoje. Jo, bet jo, yra tas, ta mintis, bet čia turbūt irgi vienas iš labai sudėtingų niuansų yra, tai turėti sveiką požiūrį į pinigus. Ir irgi tas momentas, kad
jie negali kaip ir visai nerūpėti. Tu, ta prasme, pokerį vis tiek didžioji daly išraiška gerumo, laimėjimo, vis tiek iš principo yra nu, finansinis rezultatas galų gale. Didžioji daly, ten ilga, ypatingai imant ilgą periodą. Tai tau, tas yra rodiklis, yra pergalės ten taip toliau, nu, bet vis tiek šita piniginė išraiška. Bet jie turi būti ne per daug, bet tu turi tai vis tiek tokį kažkokį tai... nežinau, kaip čia išpavadinti, norą laimėti turi turėti, pinigai neturi užgošti visko, bet kad ne, ir neturi būti, kad visiškai nesvarbu, žinai, kad, nu, ten, koks skirtumas ten, žinai, ten, tipo, nu. Visiškai nerūpėti irgi negali, toks, ir aš žinau, kad sunku yra tą tokį labai sveiką požiūrį turbūt turi. Aš asmeniškai apie jos praktiškai iš vis niekad negalvoju, nebent jie baiginėtųsi ir jau matau, kad... kad nebus už nuomą iš serijos susimokėti, tada gal pirmas mintis galėtų atsirasti. Mm. O šiaip manau, kad mylint tą žaidimą ir turint įprotį aukti ir tapti geresniu kiekvieną dieną, tai jie ateis jau kaip su produktas to proceso viso. Taip. Tai dėl jų, sakykime, labai pergyventi ir nereikės, jei... tas pastovus augimas ir savo geriausios versijos ištransliavimas prie stalų vyks, nu, tikint proceso, anksčiau ar vėliau tai ateis. Jo, manau. Jo, bet žinai, kas į kokias kartais žmonės pakliūna pinklės tokias, kad tu galvoji, kad tu gerai darai viską, kad tavo procesas yra tvarkoja viskas taip toliau, o pinigų vis tiek nėra. Tai va šita išraiška tau gali parodyti, kad galbūt nėra viskas taip gerai, kaip tu galvoji. Tas overconfident irgi būna toksai, žinai. Čia labai svarbu tą ego vis savo pasičekint, vis kažkaip jį pasinaikint, kad išlaikyt tą blaivę akį apie vietas, kurias galima būtų dar pagerinti. Ir o, būtent. Tai čia gal šitoj vietoj aš palieku pasitikėti savo sąmoningumu ir per daug neapsikrauti apie tos finansus, bet... tą sąmoningumą irgi kultivuoti ir laivinti reikia, norint va į tą ego spastus tos nepakliūt, manau. Gerai, tai o kaip tu lavini? Kokie tavo yra pratimai, metodai, ką tu darai? Numeris vienas, sakyčiau, mano tobulėjimo įrankis yra psichodelikai. numeris du, va ta Brino mentorystė. Nes labai, nu, įsiklausau į tos patarimus visus. Numeris trys, gal meditacija, sakyčiau, po meditacijų būna įžvalgų labai gerų išplaukę visokių apie save pastebėjimų, tokių būtent be ego, kur tu matai, kad, nu, šitoj vietoj gal kitą kartą daryčiau kitaip ir panašiai. Nebūtinai net tiesiog į pokerio stalę, bet tarkim, kas liečia ir kitus dalykus. Jo, ja, čia iš principo tai veidrodis yra čia. Nu, reikia suprasti, kad pokeris yra dalis gyvenimo ir kuo tu pats esi geresnė versija, tuo tu geriau ir tą pokerį žaisi. Nu, tarsi, ne tai, kad tu būtinai geriau žaisi, bet tu, kai tu pats esi geresnė savo versija, tai tu ir tą darbą atlieki geriausią savo įmanomą versiją irgi tuo pačiu. O daugiau ten jau techniniai niuansai. Nu, jeigu tau trūksta kažkokių techninių žinių, tai jos nėra sudėtingai labai išmokstamos. Nu, ta prasme, yra mokymosi procesas ir taip toliau, nu, bet nes aš kiek žinau, tai tu ir kiek kitus, pavyzdžiui, kaip coachini, kiek ten esu girdėjęs tą patį Deisleftą ir taip toliau, tu baisi tą momentą psichologijos stiprų laikai, kad tas psichologinis momentas, kad aš tipo žaidžiu gerai, tipo šiandien ten laimėsiu, nu ne tai, kad šiandien laimėsiu, nu bet šiaip tokį labai stipriai tą pasitikėjimą savim, motivaciją savim labai tu stipriai akcentuoji. Labai. Mano gal, sakykime, čia stiprybė jaučiu. Aš nesu matematikas ten kažkoks. Aš mokykloje matematikoje buvau vienas blogiausia. Kaip pasakyt, aš nieko nesolvinu, nieko neskaičiuoju. Mano kiti pranašumai yra. Ir aplamai žmonių psichologija
smegenų veiklą, visokius tokius dalykus studijuot. Aš gal, nu, ne mažiau laiko paskiręs negu pokerį, sakyčiau, tai mano aistra didelė ir matau labai didelę naudą ir net nebūtinai, tarkim, va tie dalykai, ta psichologija ar net tas pasitikėjimas savim, tas savivertės kelimas ir taip toliau, tai jie nebejotinai pokerį naudingi, bet jie to pačiu naudingi pačiai savijautai, kaip tu jautiesi, ar tu iš vis pilnatvę kažkokį jauti, ar esi laimingas žmogus, tai čia, manau, žymiai dar svarbiau negu pats pokeris. Nes jeigu savijauta priklauso tik nuo pokerio, jau jinai tokia trapi labai pasidaro. Jeigu sukrauni tą savivertę į vienį pokerį ar į jo rezultatus, nu tai tas dienas, kai tu nelaimėsi, ką blogai jausias, o taigi tokių bus dažnai daugiau negu kad laimi kažką, tai ras dėl ko pasijausti apie save gerai, ką vertini savyje, kokias savybės ir taip toliau. Aš manau, yra svarbu, kad neprisiriš taip stipriai prie to pokerio rezultato irgi iš tos pusės. Nes tada, jeigu labai prisirišęs prie būtent pokerio rezultato, sunku dėlinti su tais downswingais, tais periodas, kai sunkiau sekas, tada nu, pabyra nemažai žmonių. Ir tas pasitikėjimas ir, kaip pasakyta, visa motivacija, visas entuziazmas, kaip Churchillis yra sakęs, sėkmė yra įmas nuo nesėkmės prie nesėkmės su tokiu pačiu entuziazmu, tai be to emocinio gerbuvio kasdienio atrodo sunku tai įgyvendinti būtų. Tai va, tu kaip pasakojai apie išjautimus, tai o ką tu darai, kai tu, jeigu tau vis jaučiasi, kad tu nenori žaisti? Ar būna tokių ilgų periodų, kad nenori žaisti? Ne, ilgų nebūna. Atrodo, per daug meilės tam žaidimui, per daug smagu žaisti tą pokeriuką, kad ilgai nenorėčiau. Pasilgstu aš ją žiauriai. Aš net tokį pojūtį turiu, kad jeigu aš nieko nebeuždirbčiau iš pokerio ir nieko nebelaimėčiau, aš vis tiek žiauriai didelį dėkingumą jaučiu šitam žaidimui ir už emocijas, kokių sukėlės yra gerų, ir už visas kelionės, pažintis ir taip toliau. Tai tas jausmas lydi mane kasdieną to dėkingumo, nu ir noris vis ten sugrįžti. Tai be pastangų, gan sakyčiau, vyksta tas procesas. O šiaip, nu, stengiuos vadovautis intuicija, jeigu aš jaučiu, kad, nu, tą dieną galbūt kažkoks esu ar sudirgęs, ar kažkoks pirgantis. Ir tada bandau analizuoti, kodėl taip yra, ko man trūksta. Gal aš noriu į gamtą kur nors gamtoj pabūti, ar į masažą nueit, ar dar kažką padaryti. Nu, gal kažko man kitko tuo metu reikia. O tu kokio esi tipo žaidėjas, ar tu nori žaisti labiau tada, kai laimi, ar tada, kai pralaimi? Šiaip seniau tai būdo, kai pralaimi. Ypač to griežtoj savo periodu taip daug dobių išsikaisęs buvau ir prailgintų bereikalingų downswingų, kur čiaisini tos losus, bandai atmušti čia kažkokį svingą, kad jau reik čia pavaryti, reik čia kažką laimėti būtinai, tokį įtampą savo susikeli. Ir atsimenu, aš pastoviai tada tos dipranus blogai sužaisdavau, nes ten sureikšminį jį tada, va čia jau dabar tas turnyras, kurį čia reik laimėti ir panašiai. Tai po to keičiau šitą visą požiūrę tašką. Barry Grinstonas per savo podcastą yra gerai sakęs, kad viena didžiausių klaidų, kurią pokerio žaidėjai daro, kad žaidžia daugiausiai tada, kai jam blogai sekas ir bando išlipti iš to, ir mažiausiai, kai gerai. Tai aš dabar atvirkščiai visiškai stengiuosi, kad kaip tik kai nuostabiai jaučiuosi žaisti. Nes jo, tas visas vaikimasis tų pralaimėjimų bandymas greičiau čia išlipti iš kažkokios situacijos dažnai tik pagelina problemas ir stengiuosi labai išjausti tą tokią maratono metaforą, kad čia yra ilgas maratonas, kasdieną juo bėgi, tas tobulėjimo augimo maratonas, tie rezultatai tikint procesui ateis anksčiau ir vėliau niekur čia nepriskubėsi. Tai jo, aš tai atsimenu, mes turbūt, kai važiavau pirmus kelis kartus į FSOPą, tai turbūt šita didžiausia klaida turbūt buvo, kad kaip ir kai tu važiuoji, tai iš principo turi grafiką kažkokį, tai ten, nu, primetis, plus minus, nėra ten, jisai visiškai griežtas, bet primeti grafiką, susidėlioja, kad, nu va, čia pažaisiu, ten aš nežinau, 8 dienas ir reik būtinai jau laisvų dienų, kad, nu, atsigautam, pabūtam, tarm, barm,
Ir prieš išvažiuodamas visada savo kaip ir pažadį, kad kaip besisektų, vis tiek reikia daryti tos laisvadienius, nes jų tiesiog reikia. Ir nuvažiuoji, ir 8 dienas bastini, ir tada, nu ne, tik reikia žaisti, tik čia nieko nepavargau, anksti bastinu iš tų turnyrų, nieko čia nepavargau, ir praėdė, ir tu toliau bastini, ir va toks vagaunas, tai toks irgi patarimas visiems seriją žaidžiant, susiplanuokit, pertraukų reikia jas daryti, nu, jeigu, aišku, ten laimėjat ir taip toliau, tai paskirkit dieną pergaliai pažymėti, atšvest, kaip jūs ką norit, darykit ir varykit tada toliau, bet reiktų tų pertraukų, reikia nepriklausomai, kaip jums sekas. Reikia imti su standartiniu darbu. Jeigu tu eini ten į darbą nuo 8 iki 5, nuo pirmadienio iki penktadienio, tai jeigu tau šitą savaitę sekėsi gerai pardavinėti ar ten dar kažkokių geresnių rezultatų pasiekti, tai tugi neini šeštadienį, sekmadienį pardavinėti ir visas dienas iš eilės neini pardavinėti. Taip yra. Tai taip ir su pokeriu reikia daryti lygiai taip pat. Turnyrai vyksta, bet nesvarbu. Niekurie nepabėgs vienas ar kitas, tai čia esminės skirtumo karjeroje tikrai nepadarys. Aš tikrai esu užstrigęs seniau į tą skubėjimą, bėgimą, tokį vaikymąsi to kažkokio sekančio hito ar kažkas tokio. Ir daugam tai pasireiškia pokeryje, ypač live serijose, va, žinai, nuvaro, tarkim, į kokią 2 savaičių seriją ar kokią trumpesnę 10 dienų, pirmas 7 nekaip sekas, jau pavargo, nu, bet dabar jau liko kelios tik dienos, yeah. Čia kai kažką daryk laimėt. O tą tokį maratoną išjautus, tai tu supranti, kad taigi ta serija, vėja serija, pilna čia tų serijų, niekur čia nepabėgs. Yeah, yeah. Ir tas vasopas bus ir dar vienas, ir dar kitas, ir jeigu norėsi kitur, tu turnyrų pilna dabar. Nu, aišku, laivas dabar dėl koronos, bet prieš ją buvo ir laivė labai daug tų serijų, atrodo, pastoviai kažkur kažkas vyksta. Online iš vis dabar belekiek visko vyksta. Jo, čia reikia to įsivaizdavimo, žinai, kad O mes esam pripratę blokai simtą, ne? Nu, vat, imam, sakykim, sužaidžiau skupą, priminusavau, bet po skupą laimėjau po 2, tai, nu, tu neatsimeni, tu prisimeni, kad skupą minusavai, o kad tau, kad tu, pavyzdžiui, tais metais vis tiek esi pliusė ten kažkaip, tai tu jau to kaip ir neprisimeni, tu prisimeni, kad buvo bloga serija, nors ta serija viena, ypatingai dabar, tai jau nebėra tų, žinai, anksčiau čia to skupo, W kupo lauki ten pusę metų, žinai, dabar tai... Va, dabar dar kiek veiksmo. Taip. Tai dabar tai... Ir kitas dalykas, kad reikia išlikti tokiam nekantriai kantriu, kaip va, Kobe Bryant'o čia šitas Mamba mentality vieta, kad jisai, kai atėjo į NBA, kažkaip sakė, nu, suprantu, kad su šita komanda aš gal tik už 3 metų čempionatą laimėsiu, bet aš renkuosi tikėti, kad jau dabar mes tai galim padaryti. Ir stengtis ir viską daryti taip, lyg jau aš dabar esu vertas tų pergalių, kaip pasakyt, bet, nu, turėtų omeny, kad gal dar tik už 3 metų jos ateis. Tai ir pokeriai, jeigu čia tavo mylima veikla, jeigu čia tavo vizija, tavo aistra, tai, nu, tu čia ir neatėjai pusmečiui. Tai galbūt, vat, tarkim, tie tikslai, tos vizijos gal ateis už 2, 5, 10 ar 20. Bet jeigu nesustojant visą laiką auks ir tobulėsi, tai manau neišvengiama, jei neįsivelt į tą va tokį skubėjimą, nu, tam tikrus tokius momentus užsiakcentavus. Nu taip, taip. Jo, labai gerai. Ok, tai o nepabaigiam biškį ten tas temas. O dabar tu kiek žaidi, daug, nedaug? Dabar... Per šitą online WSOP seriją tai visai daugiau šiek tiek, nors kol kas tai dar tik tais taip vieną stalą, nesijungęs tą vasopą būdavau, bet dabar va tas stafkytas negrenusi galios pas mus. A dar neprasidėjo? Nuo rugpjūčio 1 ar 2 dabar neatsimenu, reiks pasižiūrėti. Tai čia kas nežinot, tai Lauris ir padaręs beta, lygiom sąlygom tas betas yra? Tas betas yra toks, kad mes betinam 100 kei ir jeigu vienas iš mūsų laimi breislėt, o kitas ne tik tada jis galioja, ja, tai toks, žinai. Ja, žinau. Nes jisai labai su daugom padarė. Jo, jisai tenais, nu, Twitter'į pasirašė, kas nori betinkit su manim, tai, nu, aš pasiūliu. Mačiau, NASA buvo,
Tai NASA jau turėjo finalinį. Mm. Stopom ir penktas matos. Bet jau čia bus tas pats kaip su manim, nes jisai irgi įsigalios tik dabar, nes kol kas jis ten Las Vegas sėdė, lošė tą amerikietiškąją seriją. Jo, jo. Ir dabar varysi Meksiką žaisti GG ir nuo tada, kai jis pradeda žaisti, tada įsigalioja. Okay, supratau. Nu tai manau dabar žaisiu kasdien, aš plus minus, nebent kažkaip ekstra atveju, ne. Bet nu, dabar jau nepralidinėsiu tų eventų visų. Jo, tai sąlyga toje, kad jeigu niekas nelaimi, tai nieks nieko. Jeigu vienas laimi, kitas nelaimi, tai sumoka. Jeigu abu laimi, tai irgi nieks nieko, ne? Jo. Ok. Tai vyksta, kas nežinot, VSUP serija GG. Ir rytoj, man atrodo. Jo, filmuojam penktąjį, tai rytoj... Baltic Mūsas, Arūnas Apitavičius turi finalinį stalą. Likė yra 9 žmonės. 600 kai už pirmą, man atrodo. Kolosusas 400. Jeigu nieko neprimaišysiu čionais. Tai Mūsas yra chip lyderis. Nu, bet ten yra labai šelus tekai. Jisai su 32 bigais yra chip lyderis. Tai man atrodo, kad rytoj jis įžaidžiasi kažkaip tai praeitą savaitę, susidarė tas finalinis ir tokia va pertrauka ir man atrodo, kad šeštadienį susižaidžia finalinis. Tai vat, arčiausiai vėl turim breisletą. Aš asmeniškai tu labai laukiu, kada lietuvių laimės breisletą. Kiek galima. Bet, ta prasme, aišku, tas onlineinis breisletas galbūt neturės tokio svorio, kokį life laimėtų, Bet vis tiek aš kažkaip galvoju, kad irgi į gerąją pusę. Ypatingai, jeigu life laimėtumėm, ir aš manau, kad kaip ir verti buvom. Aš jau, jau praeitis metas, jau tikrai, ir Vincelis, ir šitas Aleksas, ir Gėdis, jau tų finalinių, kaip ir artėjom, ir niekaip. Labai tie fieldai dideli, tai, kaip pasakyt, variacija nemažai iš tos pusės, bet nu, tikrai pramuš ar tai mūsas dabar, ar kažkas iš lietuvių, manau, tikrai greitų metų pramuš, nes va, kaip sakai, vis daugėtų finalinių stalų, vis daugėtų dipranų, dar, nu, prieš kokius kiek čia, 5 metus, tai pagalvojus jų gerokai mažiau būdavo. Tai jo, nu, matai, tas laivą tų lietuvių tiek daug nenuvažiuodavo. Nu, važiuodavo, bet kažkiek mažiau. Nu, bet irgi. Skaityk, tai prieš 5 metus tada toj serijoje aš turėjau finalinį, Kristijonas tada turėjo finalinį. Tai turbūt sekančiais metais turėjo Bebaimis. Nu, ir paskui dabar vėl va turėjom. Tai kažkaip, va, gal tada kažkada ir užsisuko pabiškitas veiksmas. Artėjom, bet... Aš kažkaip galvoju iš viską, turbūt Lietuva yra iš tų talentingiausių pokerio šalių, kuri neturi breisletą turbūt. Turim tiek gerų žaidėjų ir vis tiek neturim. Ten Tonis galėjo kokį nors ten mažesniam fildę kada nors susirink, bet ar ten va Kristijonas dar domci. Na nieko, nuraškysiu aš per šitą seriją. Tau tai šis labiausiai, nes dar beta turi, tai ypatingai. O turi tokį apskritai tikslą, va, pavyzdžiui, breisletą laimė? Gal tokio, kaip dabar turiu, bet aplamai, gal mano svajonės dažniau būna labiau susijusios su tais visais high-rolleriais, nei su WSOP, bet vis tiek, nu, kelia sentimentus nuo pat pokerio karjeros pradžios, nu, ta mintysia tas... Esu ir sapnavęs ne kartą, kaip WSOP finalinių žaidžių ir panašiai, tai tikrai, kaip pasakyti, nu, būtų ypatinga emocija, nugalėjus, manau, palyginus su kažkokiu kitokiu prizu ar trofėjom, tai tikrai. Na, apstai, ypatingai laivę, tai tas daugiau yra to kažkokio tai jausmo laiminti negu, pavyzdžiui, online. Online irgi, apskritai, laimėti yra smagu, reikia pripažinti gerų, gauni, prisigamina ten hormonų labai gerų, bet vis tiek kažkaip laivę, kad ir netgi kokį mažesnį tą turnyrą laimėti ten kažkokį, tai nežinau, nedidelį. Vis tiek, baisi smagu yra tą laivą laimėti.
Labai gerai jauties. Dažniausiai daugiau gerokai emocijų būna. Nu, sakau kažką. Man gal buvo pernai, kai žaidžiau pirmą savo 25K online'o ir laimėjau jį. Labai ta emocinė tokia pergalė. Atsimenu, net džiaugsmo šarėlę nubraukiau. Nes visad kartojau va ir savo, tarkiam, kažkokiam horsiukam ar šiaip, su kuo bendraudavau, kad nu, pirmą tu turi patikėt, kad gali, kol dar nėra jokių įrodymų, kad gali, ir tada tai įvykt turi šansų, o net virkščiai, kad tu lauki įrodymų, kad tu čia gali, ir tada jau patikėsi. Tai tada tie įrodymai ir neteina dažnai, nes nu, tu ir operuoji ne tam levelį, kai netiki savim. Mm. Tai man buvo tas toksai, kad va, sužaidžiau tą pirmą 25K, kaip ir niekad nežaidęs, nėra ten tų įrodymų kažkokių dar, kad aš čia būtent vat jau šituose bainuose laiminti žaidėjas ar dar kažką, bet po tos pergalės buvo toksai viduj geras užtvirtinimas, kad nu, veikia čia tas mąstymas toks. Tai gerai, galim pašnekėti tada, kad iššokęs tu esi į GG visus high-rollerius ir taip toliau, tai iš kur atėjo pas tas, nes dar vienas, kad tu esi iš tų žaidėjų, kurį gali sutikti vos ne prie visokiausių limitų, tai galima pamatyti. Aš ir dabar žiūrėjau ten tavo rezultatus paskutinius, tai tu ir 16 hiperį sužaidi, tai tu ir 10K ten dėlioji starsose, nu vat kaip koks pas tai atsirinkimas šitoje vietoje yra? Aš visą žaidžiu tai, kas man smagiausia. Toks vaikiškas atsirinkimas. Bet nežinau, tokių kažkokių kriterijų konkrečių atsirinkimo stalų labai neturiu. Aš pasižiūriu, man atrodo, nu, smagu bus šitą sužaisti ir šoku. Bet kas liečia pačius high-rollerius, tai aš nu, labai senai jau svajojau juose įsitvirtinti. Kartais tiesiog tam tikri prasti sprendimai neleisdavo turėti kapitalo reikiamo, kad žaisti tuos limitus. Aš jau senai jos norėjau žaisti, bet nu, kartais tiesiog neleisdavo galimybės. O iš kur atsirado? Nustojau daryti tam tikrus sprendimus. Nu, sakykim, buvo sudeginta bankrolo nemažai va tos čiaisinant pralaimėjimus, bandant greičiau ištaisyti tos vingus ar ne. Buvo tam tikrų investicijų kvailų arba ten kažkokių skolinimų žmonėm, apskemintas buvau šiek tiek. Nu, tai čia tokia, žinai, pokerio pirmų kelių metų ypač karjeros, kai atsiranda tas rolas, čia standartinė tokia istorija. Been there. Tai visokių tų būdavo priežasčių, kurias vis po vieną išraunant su šaknim, vis žiūri, kad gerėjo po truputį tą finansinę situaciją. Labai pats kažkas nepasikeitė procesas, bet vat, pastebi, kur čia dega, kas čia vyksta, kodėl aš čia dabar neturiu to bankrolo ir bandai padaryti, kad ateityje nu, jis būtų. Patirtis ateina. Būtent patirtis labai labai svarbu. Bet reiks suprasti, kad GG žaidi, pavyzdžiui, daug aukštesnis limitus negu starsuose jungi, ne? Nu, starsuose kartais sužaidžiu, ten va būna 5K kažkokio dabar karts nuo kartų iššoku, bet šiaip jo, GG man ten prilipo kažkaip žiauriai, nežinau, aš ten atrodo, kad jaučiu, kuo kvepuoja fieldas, bet nežinau, gal čia pačiam galvoj taip atrodo. GG be hudo, ne? Ar ir vis kitur be hudo žaidžiu? Be hudo, jo, be hudo. Tai gal čia nejauti, gal tame turi kažkai pranašumą? Turbūt. Manau, kad nu, nebejotinai prisideda tas, kad ten behuda, tai man tik į naudą. Tai čia faktas. Ir biški kitokie žaidėjai ten žaidžia, tarkim. Nu tai va, gal aš noriu paklausti, kuom skiriasi tas vat, super high rollerių, ten GG ypatingai fieldas? Kiek ten yra tų kiniečių ten vėlgi, plaukusų? Tarkim, Poker Stars tuose 1-2 kei bainuose, tai daug regų mažai fišų, lygiai tas pats, kas GG, bet tie regai kitokie labai. Ten tie Poker Stars, tai tarkim, sakykim,
daug daugiau to viso GTO skaičiukų, hudų ir taip toliau tokio approach'o. O tenais tai žaidžia visokie jau Bonomo, De Petersai, Mateos ir taip toliau, bet Zekuski tie regai ir fišai. Bet tie regai, kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, man suprantamesni yra negu tie GTO regai. Nes aš to GTO niekad kaip ir nestudijavęs. Tai man dažniau būna neaišku, ką jie čia daro, sakykim taip. Mm. Toks įdomus paradoksas. Aš nesakau, kad aš ten dabar turiu čia edžą prieš kiekvieną individualų ten tą superstarą pokerą. Tiesiog turiu omeny, kad gal mažiau atsiduriu tokioje situacijoje, kur krapštau galvą, kas čia vyksta. Kad tu kažkaip, man atrodo, esi sakęs, kad apskritai tipo tuos ir live high rollerių žaidi super, nu gana paprastai, tokį labai gerą BC, nu kaip pavadinkim, jis nėra BC, nu bet solid žaidimą tu žaidi, kur kaip ir toks yra nelabai ten tave ant to eksploitinas, tai daug kur. Jo, įmant bendrinę gairę, aš sakykim į nitesnę pusę su, bet tuo pačiu kažkur... Ypač būnant tos pačios geriausios būsenos, atsipalaidavus tas kūrybingumą žydį, tai kartais ir galiu kažkokie nitių manevrą ten išrašinėti, ar tai freebet, ar open, ar ten forbet, ar ten... Nu, prisigalvoju aš ten tų dalykų. Čiuikinis. Čiuikinacas, čia jau sena patarlė pokeristų. Bet jau, sakykim... mažiau yra gerokai negu to tiesiog for value tokio žaidimo. Mhm. Bet apskritai gerai jauties tam limite, tu kaip ir nėra diskomforto kažkokio. Ne, tai... nuostabiai, jo. Man, sakykim, komfortabiliausia šiuo metu žaisti šitus turnyrus, nes jie dar papildomai sutelkia į tokią papildomą koncentraciją. Nu vis tiek, kaip pasakyt, ir intelektinė stimulacija aukšta, tu žaidi su geriausiais pasaulyje, tai įdomu labai, įdomu, ką jie čia daro, pamatyti visų showdown, nu, įsitraukęs žymiai labiau, sakykim, nori, nenori, taip man nutinka, tai šitus žaist maloniausia, gal sakykim. Mm. Tai jeigu kas nors žiūrėsit, tai mes su Lauriu aptariam ir per daug apie rezultatus nešnekėsim. Nu, bet nėra teisingi, ką rodo žinomos svetainės, ten ne visai tiesa rodo, tai geriau Laurynas atrodo jos. Laiva irgi praeitis metais žaidėjo ne high rollerių visai, taip ir 50k barsoj, ir dar kažką žaidėjai didelį, kažkokį tai mačiau... PM buvo brangiausias kol kas žaistas turnyras, vieną dar tik tokią bainą sužaidžiau. Ir irgi tau gerai ten sekėsi, ne? Tai vienas iš čipų į finalinį. Šiaip, jo, buvau Monakiai 2-5 nusisatnės ir finalinį dariau, ir PM jau direktinau ir finalinį dariau, bet abiejuose dar buvo, sakykim, didelių pamokų tokių ateičiai, kur dar stigo patirties laivę, tokių finalinių ir tokių dipranų ir tikrai iškart mačiau, ką dar galiu pagerinti ir ką užakcentuoti ir taip toliau, bet labai geros buvo tokios mokymosi patirtis, sakykim. Mm. Per juos, sakyčiau, patobulėjau nemažai. Nu, nes jau tam, kad tai mažai kas, ypatingai dabar, tai turbūt dviesa žaidžiat su Tony G. Turbūt nelabai kas daugiau žaidžia. Nu ir gal dar iš to laivo gal papasakau apie tą 18 main evento patirtį. Ką iš jos gavai? Vis tiek dypinai, aš atsimenu, tai čia 2.18 turbūt komentavom kaip tik, kad labai laukiam ten tų lietuvių. Va, tada buvo įdomi patirtis, nes tada kažkaip atsimenu, kad finansinė padėtis nebuvo jau žiauriai gera. Irgi dėl kažkokių priežasčių dabar neatsimenu, gal ir pats minu savo, ar svinginu, ar dar kažkas prisidėjo. Ir man nemažas šotas gavosi tas mėnas tuo metu.
Bet aš jį buvau prasisatinęs, tai toks irgi, žinai, toks ir šotas. Bet, nu, sakykime, nu, jeigu bankrolo proporcijami, man atrodytų didelę dalį sudaro. Vegase, kaip tu prasatini, tai tu netikėtą gauni, tai dar tą reik suprasti. Jo. Gali pinigų. Ai, tu dabar apie Vasopą meiną, nes aš kažkaip biški ne ten nukeliavau, aš į Prahose apie tą meiną nukeliavau, kur finalinis buvo. Apie Vasopą meiną irgi buvo Vasopą meinas gera mokymosi patirtis, nes pirmą kartą irgi, nu, toks, sakykime, toks stage'as iš tos pusės, kad, nu, vis tiek hype'as savo turi didžiulį WSOP meinas. Ta atmosfera juntama ore, tai irgi gera psichologinė pamoka buvo, labai užhypinęs buvau tą dieną, kurioje iškirtau. Mm. Ten day 6 berods buvo ar kažkuri dabar. Turbūt. Tai po tos day 5 grįžęs namo, jau ten skambinau mamai, sakiau, va, pirksim bilietus, ją ir močiutė atsiskraidint, žiūrėt finalinį, toks jau baisiai užsivedęs visas. Ir tada nuvariau dar toks muzikos kažkokios tokios užvedančios klausydamas ir jau sėdėjau toks visas pirgantis, atsimenu, nebuvo tos ramybės. Ir tada ir iškritimo hendė tikrai yra ką ten pataisyt. Bet visi šitie dalykai, visi šitie finaliniai, visi dipranai, nu tai tu geros galimybės sekantį kartą atsidūrus toj pačioj situacijų žymiai geriau susitarot. Mm. Nu, nes jo, tas tam buvo ir steka didelį turėjai pakankamu, jo. Gera proga buvo dypinti. Nu gerai, tai pereikim prie kažkokių linksmesnių reikalų. Tu man pasakai, kad tu neskaičiuoji nei su Pio Solveriu, nei ką, bet aš žiūrėjau video, kad Abel von Schmutz, tai tikrai viskas skaičiuoja. Viską gali išsolvinti ir visas hendas išsisolvina. Tai keli dalykai. Aš tos video žiūrėjau ir kai jūs išleidot ir dabar ruoždamas į slaidą biškį dar peržiūrėjau. Tai kas mane nustebino, yra keli dalykai. Kodėl yra tiek mažai peržiūrų? Aš nesprantu. Dabrasime, nu kodėl tiek mažai peržiūrų? Ten daugiausiai, ten aš nežinau, po tūkstantį, tai daug kas gal nežinos, tai aš įdėsiu linką, tai čia yra vienas iš geriausių dalykų, kuris buvo nutikęs Lietuvos pokerio pasaulyje. Tai jūs su Vladu video ir tavo vieno. Tai iš kur ta idėja atsirado apskritai, kame ten tas, nes nu, baisi ten viskas gerai. Dėkingas už tokį pozityvą. Mes su Vlado ir be kameros mėgstam visokius etiudus. Vladas aplamai kažkurio metu buvo galvojęs į aktorinį stoti, jo tokia aistra aktorystė. Tai mes šiaip, jeigu gyvenam kartu, tai kasdieną vis tai kažką paparodijuojam, tai prižvengiam, tai pavaidinam, tai ten kokią nors susigalvojam savo improvizaciją. Tiesiog tai va kelis kart pakliuvo, kad ir nufilmuot sugalvojam. Nu, tas Abel von Schmutz, tai aš nesu, ir dar man, ai, va dar tas dalykas, kaip tu sugebi, iš kur pas tave apskritai yra tokia gera anglų kalba ir iš kur tu taip gerai akcentus gaudai? Nes, nu, bliau, vokiečiai, grinai vokiškai, ten šitas negranų, tai irgi labai labai ten tipo panašiai. Nu, žiūrė, netrodo, kad tu nebūtum, kad negimtoji kalba tavo būtų apskritai. Kas liečia, va, tarkim, visokias ten chemijas, fizikas, matematikas, tai labai nenatural aš ten jaučiuosi, man ten perli per save reikia, sakykim. O, va, kalbas, tai gal mano kažkoks vienas talentus, nes aš ir užsienio kalbas gan lengvai išmokstu. Rusų va nekalbėjau dar prieš kelis metus, dabar jau gan gerai galiu susikalbėti. Ispanų šiek tiek susikalbo. Tai nežinau, kažkaip be pastangų man su tom kalbom viskas sekasi. Gal toksai, sakykime, gabumas. Mm. O tu nemėgsti šiaip gyvenime negranų, ar kame, kas yra su juo? Aš nejaučiu jam jokio hito, aš netgi Netflix'e jo dokumentika yra, kai žiūrėjau, man patiko labai ta dokumentika,
Ir mes, aš žiūrėdavau tas jo vlogus kaip ir rimtai, nu ne bairį, žiūrėdavau tiesiog jo tas vlogus. Bet kažkurio metu mes su Vladu jas žiūrėdom ir jie visi jokinget ir jokinget pradėjo. Nu tokiu momentu, nežinau, keistų vis pradėjo atsirast. Ir mes pradėjom prikolint, kad čia midlife crisis vyksta. Ir kažkaip va, tie mūsų etiudai be kameryčių užsisuko tokie, kur pajokaujam. Bet viskas tokia, sakykim, tik tiek, kad jokinga. Aš neturiu kažkokios potekstės, kad vat, kaip pasakyti, išsityčioti žmogaus, nes nu, šiaip jisai daug turi visokių gerų savybių ir įkvepiančių savybių, bet šiuo metu, kas vyksta ten su juo, tai nu, vietomis tiesiog jokinga labai. O kaip tu vertini tą dabartinį ten išsišokimą jo? Nu, nežinau, vat nesinori pikdžiugaut, bet va, artėja tos mūsų tie betai ir nu, neatrodo kažkaip labai jau pakilios būsenos. Bet žinai, iš kitos pusės, gal jeigu Twitch'as ten jo ar atbanin, aš visai nežinau. Nežinau, tu peripetijų tiksliai. Kažką girdėjau, kad ten tas turėtų būti trumpalaikis labai banas. Mm. Gal jeigu jis negalės streaminti, tai gal kaip tik jam, žinai, gal geriau, gal labiau į žaidimą galės koncentruoti. Jis kažkaip ar taip streamins ten per ir ar YouTube, ar dar kažkuris ten vis tiek streamins. O šiaip kaip vertinu, nežinau, pyktis yra žmogiška emocija, gal labai ten nuteisti ir pasmerti žmogų, dėl to nereikėtų, bet nu, kažkaip byloja apie kažkokią vidinės ramybės stoką vis tiek. Aš irgi jo galvoju. Čia nežinantėm konteksto, tai nežinau, čia prieš kelias dienas Negranu buvo išbanintas iš Twitch'o už tai, kad nu, įžeidinėjo vieną ten iš vartotojų, kuris ten parašė apie jo žmoną kažką. Žodžiu, ten užsipuolė baisiausiai ir tiesiog nemeterį polė labai ten ko neveikti ir taip toliau. Yra kažkur tai liktai video, galite pasieškoti, surasti. Gal dėsiu į aprašymą, jeigu surasiu. Tai jo, ir buvo užbanintas, bet ir pasileido toks fleimas, tai ir čia irgi norėjau dar tas paklausti, kad iš visų socialinių tinklų tu turbūt aktyviausias Twitter'ėsi. Mhm. Kaip čia taip susiklostė ir kodėl? Nes, nu, imant, sakykime, Lietuvą, tai Twitteris nėra tas toksai iš populiarių platformų. Sąmoningai nieko to nevyko, kažkaip taip organiškai išsirutuliojo. Man patinka gal, kad ten labiau ne apie postus, ne apie kažkokią vizualą, kaip kokiam Instagram'e, o labiau apie mintis, nu, nes ten žmonės tiesiog rašo, ką jie mano dažniausiai. Tai tokia platforma gera ištransliuoti savo požiūrio taškam į tam tikrus klausimus. Tai, nu, man žavus tas Twitteris, bet aš pats ten nemirkstu, nėr, kad aš ten, nu, aš ten seku gal 12 žmonių. Jo, mačiau, tu mažai seki, bet daug pats turi seki. Bet ten vis tiek ir pats, kai atsidarau, tai tada tas kokybiškas kontentas, nu, kažkokių savo sričių genijų mintis, vis tiek fainai jas pasiskaityti, išmok kažką sužinot. O daugiau žiūri, nes aš iš principo žiūriu pokeristus. Ar daugiau tu turi ten kokių nepokeristų? Nu, apskritai, kokių tu turi... Ką tu seki, kokie tau ten, žinai, kasdien pažiūri, ar ten, nežinau, Instagram'e, ar ten dar kažkur tai? Aš socialinės tinkluose šiaip turbūt šio laikiniais masteliai žiūri mažai laiko praleidžiu, bet man patinka yra toks Tom Bilju, jisai turi savo YouTube kanalą ir interviu daro su visokiais mokslininkais, verslininkais ir taip toliau. Jisai pats yra milijardierius, bet va veda savo laidelę, nu, nes jo tokia aistra, kaip sakykim. Ir, nu, realiai panašu, kaip pas mus dabar vyksta tokio laisvos formos pokalbiai. Tai va, jį seku, ką ten daro, kokį LeBroną Jamesą. Nu, tokius žmonės, kur
įkvepia mane stipriai. O šiaip, kas ką veikia ten, kas ten kur ilsis prie jūros, ar ką veikia, man žiauriai neįdomu. Ne, ne, tai čia, tai kam čia įdomu. Jo. Niekam neįdomu. Dar viena tokia tavo sritis yra, tai tu daug keliauji labai. Iš tų tokių žmonių daug keliaujančių. Ir šiaip keliauji, ir žaidi labai daug kur. Kaip jinai čia ir pas tai atsirado. Aš kažkaip atsimenu, jaučiu, nes važiau Hendon Mobą, tai pas tai, wow, čia Brazilija, Amerika, Ispanija, Anglija, Čekija, Vėliavėlių, Bahamai, Makau, Rusija, Monte Karlas, nu žodžiu, Panama, nu žodžiu, belekiek čia pas tai viską. Kelionės labai didelė mano aistra, tikrai vienas mėgstamiausių ką galima būtų nuveikti ir būtent labai gražus toksai su pokeriu ryšys. Pokeris nuveda į tas vietas, po to jau dabar pastaraisiais metais ir be pokerio keliauju, bet tarkim pradžiai per karjeros. Jauti tą pakilėjimą, kad va, pokerio dėka čia atsidūriau, tada norisi tam pokeriu už tai atsidėkoti savo geriausią versiją atiduoti, tada jis dar sukuria tokių galimybių ir toks tokia sniego gniužta ridenas teigiama kaip pasakyti tai nu žiauriai gera yra pažint kitas kultūras su žmonėms susipažint kažkokiais pamatyt atrodo vienas didžiausių malonumų ir dar tikrai daug vietų yra kur noriu aplankyti ir nebuvau Ir dar įveda ir į tą flow būseną tikrai aplinkos keitimas. Esu tokia knyga Bolt skaitas. Ten verslininkas toks Peter Diamandis parašęs, jisai kartu su Elon Musk'u SpaceX tą projektą, jie ten vysto. Tai vat apie Elon Musk'o tą flow state'ą ten šnekama, kad pagrindiniai du komponentai, jo nuomonė yra rutinos nebuvimas ir aplinkos keitimas. Jam asmeniškai, nes kiekvienam skirtingi turbūt dalykai veikia, bet aš irgi tikrai jaučiu, kad pakeičiu aplinką, net jeigu čia Lietuvoje varau pažaisti kokią nidą, ar čia į Vilnių atvarau pas draugus, ar dar kažką kažkaip sustimuliuoja tas smegenis, nežinau, nes taip užsirobotoja, jeigu tas pats per tą patį. O kuri, pavyzdžiui, tau iš tavo kelionių didžiausiai įspūdį padarius yra? Kuba turbūt. Kuba? Ten be pokerio Ir senai buvau prieš kokius 7 gal metus. Ir ten dar, dabar jau mačiau video, jau turizmas suvešėjęs, yra ir Wi-Fi visokiai ir panašiai. O tuo metu dar ten labai, labai tokie gūdus, sakykim, buvo laikai. Ir kažkuria prasme laiko mašina nusikėlėm keliasdešimt metų atgal, į savo senelių batus įlipt gavom, pamatyti, kaip gyveno žmonės sovietmečių ir panašiai, nes nu, tokie panašumai. Ten, tarkim, prie maisto eilė didžiulė laukia, ten aplinkta mėsą musės skraido, ten visi laukia, nes nėra kur kitur nusipirkti. Į supermarketą ateini tuščios lentynos, nieko nėra, 3 kibirai parsiduoda. Nu, tokie visokie dalykai įdomu, tiesiog labai įdomu buvo. Mano draugam yra buvę, ir, bet jau prieš daug metų Jo, ir gal prieš šokį, gal 10. Tai varė į Kubą. Ir irgi jie pats ten varė be jokių ekskursijų, ten be nieko pats kažkaip susiplana. Išvarė kažkur tai į laukinius paplūdimius. Ir, nu, maudės ten, nenardė, žinai. Nu, ir žiūrė, raja plaukė, žinai. Davai, varom į krantą. Ir į lupo, į gėlę, tipo, žinai. O raja, ir jam va čia, va, į tavo vietą. O jinai kai gelė, tipo, įsmigė spyglį, o tada kabliukas pasidaro ir lupa viską atgal. Eina šiuk. Tipo, įdurė ir taip, viską, žinai, su mesom. Tai belia kaip, sakė, skaudėjo, žinai, ten čiūčiūvai. Nuvarė kažką ten vietinę ligoninę. Bet į kažką, kaip suprantu, privačią pagal draudimą, žinai. Nu, ten, tipo, ką čia padaryti, žinai,
kažką ten vaistų suleido, užklijavo tam, belė kaip skoja, visai, iš proto visai gaina, žinai, nes nubelė, pabėga, nes jie, tie visi draugai nuvarė ten su gytojom pašnikėti, pareina, nebėra jo, jis ten tipo iššokis pro langą, žinai, nes nubelė kaip skauda, tipo, jis ten bėga laukai, žinai, rėkia, tipo, tada, jau ten tada, nu, okei, tai negrįžo, ten jau kažkur ten jį pagavo, žinai, nuvežė į valstybinę ligoninę, Kur tai, sasaka, einam, žinai, nubais, belė kaip, tas sienas atsilupusios, nu, nešvaru, nu, ne tai, kad nešvaru, išplauta, nu, bet ir tokio, nu, va, ten 30-50 metų atgal, žinai, sako, nu, jam, gydytai, žinai, a, raja, nu, gerai, sako, nusisuk, sako, žinai, biškai nusisuk, pasiėmė, tipo, su tom žirklėm, žinai, medicininiam, pamirkė į merliui kažką, Ta ranka, žinai, tik tai sugrūdo ramiai. Jis sako, viskas. Ir normaliai, žinai, išklijau, sako, persiklijau. Ir praėjo. Nu ja, ten reikia atsargiai neįsivelt į visokius tokius dalykus. Matau, kaip ten gali būti problematiška. O jūs, čia jūs važiavote, ne, į Naują Zelandiją? Ten, buvom Naujoje Zelandijoje. Vat šitą, net iš pokerio kartos turbūt atsimenu ten tas pasakymus. Man kažkaip, vat šitą jūs kelionę labai... Labai kažkaip įspūdingai atrodė tada. Jo. Ir ilgai buvo, ne? Tris gal savaitės, Na, dabar neatsimenu tiksliai. Bet jo, Nauja Zelandija buvo kita planeta tokia. Ypač dar tuo metu mažai buvau keliavęs ir ten atsidūrus tie žmonės kitokie aprango. Nu viskas žiauriai kitaip atrodo, kur mes čia papalėm. Bet gerai, prasme, ta prasme, fainai buvo įdomu labai. Dabar ne taip senai Islandijoje su draugu buvom road trip aplink Islandiją darėm, tai kažkaip vis priminė man tą Naują Zelandiją. Gal tie kraštovaizdžiai gamta, kai kuriuose vietose panašumą turi. Nu, man Islandija tai kosmosas yra. Nežinau, ten man Islandija yra ta šalis, kur galėtum, man atrodo, važiuoti. Nu, dabar, aš dabar esu, kai buvau Islandijoje, tai paskui... Esu naujo favoritą išsirinkęs, į kurį, nu, du iš tikrųjų favoritus, ne favoritus, bet į kur norėčiau nuvažiuoti po Islandijos, tai vienas yra į Grenlandiją, man atrodo, būtų labai, nu, o kitas yra į Farerų salas, nes esu matęs Farerų salas, kaip atrodo, tai, nu, ten jau Islandija yra kita planeta, tai Farerų salas dar kita planeta, ten, žinai, kai taip nuskristum ten į kažkoje kitą, tai, wow, man ten Nu, iš nuotraukų, aišku, žinai, bet... O taip pats Islandija buvai? Jo, buvo Islandija. Nice. Belegai man Islandija labai didelį įspūdį padarė irgi. Ten toks atsiribojimas nuo civilizacijos tai pasinerimas į gamtą. Visiškai, jo, ten. Tipo, važiuoju, mes su mašina, žinai, važiavom irgi, tai ten važiuoju, ten nesutinki. Nu kaip, matai, palauk, aš tavo pagalvosiu. Aš Islandiją turbūt važiavau po to, kai buvau Čilėj. Tai vat, Čilį, kai mes važiavom per Čilį, tai pavyzdžiui, tu pravažiuoji 300-400, gal nieko nesutikti. Ta prasme, nieko. Neprasilenkti su nei viena mašina, nebus nei vieno miestelio ten dar kažką. Nes ten tipo ir yra, kad tiek Čilį, Argentinoj, tai benzą turi piltis ne tada, kai susiplanuoji, bet tada, kai yra degalinė. Nesvarbu, tau trūksta, netrūksta, tu pilies, yra degalinė, tu pilies. Nes ir degalinės yra pastatytos tokiais atstumais, kad, nu, belekas, ten, tipo, neužsipylyti gal, nedavažiuoti. Nėra čia kaip pas mumis, žinai. Ten yra 300-400 km atstumais viena nuo kitos. Ir mes, sakau, važiavom, ir mum vienoje vietoje baiginėjas benzas, tai šakės, ta prasme, ryšys neveikia. Žmonių mes nesutikom nei vieno važiuojant, žinai. Ten nėra pakelėse telefonų, ten dar kažko, tai nieko nėra. Aš nežinau, ten sustotum, kiek ten reiktų laukti, ko nors, žinai. Ten, tipo, telefonas neveikia, navigacija neveikia, nieks neveikia, važiuoja, taip, žinai, taip jau pabgau, nebejaukų daras, čia, žinai, kas bus, kažkur kažkas, tai, žinai, pamatai kažkur, ramiau, tai ten ant nulio ten ilgai važiuoja. O tai ten per dykumą visas veiksmas ar per... Nu, nėra visai per dykumą, ne, tipo, tokie... Nu, kaip ir kalnuotos tos, ne kalnai, bet tokie kalvotos tos. Nes matai, Čilė yra gal 7000 km ilgio pati, tai ten tu visko, žinai, pamatai per visą važiuodamas, tai labai daug ką pamatai. Nu, bet jo, vat, ir aš va, kai nuvažiuoju tokias
šalis, vat, ir Čilė, Islandija, tai tu supranti, kad gal ir nėra tų žmonių tam žemėj per daug dar visai. Nes ir tokių vietų, kur dar nėra nieks buvęs, man atrodo. Neapgyvendinta visiškai. Jo, visiškai tokių tuščių, visiškai apie nieką. Aišku, ten kokiam Singapūrė, va jau kitas nu, ekstremumas. Jo. O iš tų, iš kuriasi žaidės, kokia tau vieta labiausiai yra patinkanti? Dar šiaip, kur nežaidęs, prisiminiau, kad Balis žiauriai patiko ir gal net mėgstamiausia vieta mano yra. O iš kur žaidės? Nes, nu, gerai, važiuokit, galim pavaidinti. Barcelona, aišku, visat nuostabu, nu, bet čia tokia klasika, sakykime. Klasikėlė. Gera klasikėlė. Šiaip nežinau. Makau. Kaip tau Makau? Makau fainai. But pokeris žiauri geras. Geriausias high stakes pokeris kokį... Nu, iš turiu meni, kad nemažai turtingų verslininkų, kurie ten spjaudo žetonais iš tos pusės. Labai fun pokeris. Ir aplamai patiko Makau tenais. Jeigu yra interesas kažką susipažinti su mergaitėm kokiam, tai ten erdvė irgi nuostabi, nes jom labai europiečiai patinka. Bet dabar aš jau sėslesnis. Ai, tai va, o kaip dabar tau, tu turi dabar merginą? Aš susižadėjęs. Ai, o, sveikinu. Aš kaip Dėkui. Pramisinau tą susižadėjimo momentą. Jinai yra iš Kazakstano, taip? Jo, iš Kazakstano. Ką jūs dabar darot? Tai dabar jinai Kazakstane, pus jos karantinas dabar. Nu tai va, tai čia jau pusę metų, ne? Nu, 3-4 mėnesiai gal nesimatėm, daugiausia kol kas nuo pažinties pradžios, bet viskas gerai, bendraujam kasdieną ten per FaceTime'us visokius, nu, WhatsApp'us su video, bet, nu, pirmai progai pasiteikius, aišku, susitiksiu. O kaip ten situacija, kaip, aš kiek girdėjau, ten iš visose šalyse? Reikalų yra. Ten žymiai vėliau prasidėjo. Pas mus jau baiginėjo, standart tik prasidėjo. Ir, nu, dabar visai vos ne pikas ar kažkas tokio ten jo. Gan. Matai, pas juos labai daug tų tradicijų visų papračių ir jie jų žymiai labiau laikos, negu ką jiems ten valdžia pasakys. Tai jie ten toliau vestuvės visokias suka, ten nieks ten visiems vienodai, žinai. Nu, aišku, ten mieste nešioja kaukės ir panašiai, bet jau kas liečia jų ten tas tradicijas, tai jie jų neišsižada vis tiek. Nu, tai ir tas virusiukas ten visai plinta, žinai. Nu, tai va, aš kažkaip man... kad girdėjau, kad Kazakstane, ten šitam Turkmenistane, Tadžikistane, kad ten labai sudėtinga ligoninės uždarytos ten iki tokio lygio. Nu, gal, sakykim, panašiam sudėtingume, kai buvo Europoj per jau patį įkarštį. Nu, tai pas juos vėliau tiesiog atėjo kažkaip visas tas reikalas. Bet dabar jo, dabar ten tokie karšti taškai, sakykim. O tai kaip planuojat susitikimus? Nu, dabar, pavyzdžiui, ar tu važiuosi, ar jinai atvažiuos, nes, nu, žinai, jeigu kalbant, kad, nu, vis tiek gali būti ta antra banga jo. Kažkokia, tai, kad, žinai, kad atvarius gali likt. Mhm. Kol kas tiesiog laukiam, kada atsidarys kur skrydžiai, nes dabar pas juos tam viskas uždaryta. Apskritai viskas uždaryta. Nu, gal kažkokiu porą reisų yra, bet... Masvo gal skrenda dar vis tiek? Ne, buvo uždaryta ir šitas, man rodos, neatsidarė. Tai realiai... Liūdnai visai. Buvo keliom dienom atsidarė į Stambulą skrydžiai ir jau galvojom, viskas varom į Stambulą ir kai sugalvojom, sekančią dieną ir uždarė. Vėl, labai trumpam buvo atsinaujinę. Tai va, tikriausiai į Stambulą bus pirmasis variantas, tai dažniausiai ten susitiksim. Bet tu buvai pas ją, esi bus? Du kartus buvau Kazakstane. Ir kaip to Kazakstanas pat? Įdomu, faina. Vieną kartą buvau nežinau, ar kurortų galima identifikuoti, bet Almatai, jisai kalnuose yra. Mhm. Ir jisai tokia, sakykim, viena gražiausia, negražiausia Kazakstano vieta, ten yra ir daug visokių restoranų, visko ten yra. O kitą kartą buvau jau ten, kur jinai gyvena su šeima, Tirau yra tokia vieta. Tai ten viskas taip kitaip labai. Tai pirma kelionė tokia labiau atostogos kalnai ir taip toliau, viskas gražu, žvalgaisi ir fainai, o antra jau tam tikrajam Kazakstane pabuvimas. Nu tai, nu sunku ten žmonėm, tenais ekologija prasta labai.
Na, nes dėl naftos dujų? Kasa jie ten viską. Ir nesilaiko jokių, žinai, tų reikalavimų. Labai korupcija milžiniška ir taip toliau. Tai ten pila, žinai, viską į visur. Ir ore tvaikas toksai tokio nemalonaus oro. Tai žmonėm ir galvas skauda, daug kas serga. Nu, toks, žinai, nelabai faina vieta gyvenimui iš tos pusės. O žmonės tai patiko. Ten jų, nu, tradicijos, patys žmonės, tai labai faini. O kaip jūs susipažinot? Kiprė. A. Gerai, dar turim biškį žiūrovų. Klausimų čia keletą uždavę, tai tokių dienos režimas. Ar turi tokį daiktą kaip dienos režimą? Dabar, nu, aš taip įsivaizduoju, kad dabar neturiu. Vienintelis, ką darau kiekvieną dieną, tai pamedituoju. Ir kur tikrai kiekvieną dieną. O medituoji pats ar naudoji tos apsus kažkurios? Pradžiai tai su apsais visat, nes taip žymiai lengviau, ypač pradžiai. Po to, kai įsivažiavau, pripratau, pradėjau pats ir tobulintis ties to. Dabar vėl jau naudoju tokį apsą. Waking Up yra Sam Harris, toks neuromokslininkas, sukūręs yra apsais mokamas, bet ten tokiem pažengusiam, sakykime, medituotojam yra skiltis su jo guided meditacijom. Nu, nuveda į tokias įdomius pasąmonės užkabarius, sakykime. Mhm. Pasaulio vietoj, kurią Laurinas norėtų nuvykti, bet dar nebuvo. Japonija. Ok, na, good try. Apie Japoniją, kaip įdomi. Kaip tu, aš, pavyzdžiui, iki šio ten kokio nors, nežinau, metų pradžios, Japoniją visiškai kitokią šalį įsivaizdavau. O yra toksai, dabar jis grįžęs į Lietuvą, šiaulietis toks buvo, kur su dviračiu važiavo aplink pasaulį. Tai jis važiavo per Japoniją. Mm-hmm. Tai aš buvau nustebęs, kokia Japonija yra apleista šalis. Ta prasme, jinai tuščia, ten nėra žmonių. Kur tu įsivaizduoji Japoniją, bet ten turbūt ant tie koncentruota yra miestuose, tiek stipri ten Tokijas, ten, nežinau, Osaka, ten taip toliau, tie didėjai, kad kai jis važiuoja per šalį, tuščia, visiškai tuščia. Jis ten važiavo ten jau, nu, jis kažkaip važiavo ten gal va kokį nors vasario mėnesį, žinai, ten kelis mėnesius turbūt važiavo, ir sniego ten viską, tai belekiek apleisto pastatų, nes jis įmėgodavo visur apleistuose pastatuose, jam ten nereikėjo su palatkė, žinai, keliauti, niekur nereikėjo. Ir tipo apleisti taip, kad, nu, yra ten šaldytuvai vos ne iki tokio lygio, nelabai, aišku, ten gal veikia viskas, bet labai labai nustebino mane šitas momentas. Sakoma, kad Japonai didžiausi nacionalistai pasaulyje, pas juos didžiausias procentas savo šalies piliečių gyventojų, ten 98% Japonai gyvena. Labai mažai emigrantų ir ekonominių emigrantų, jie labai sunkiai įsileidžia pas save gyventi žmonės, labai griežti reikalavimai. Tai gal jeigu ta emigracija kažkokia vyrautų, kad varo ten ekonominiai emigrantai gyventi, gal ir užpildytų tą Japoniją, nes vis tiek ten ir sąlygos geros ir taip toliau. Bet jie nelabai įsileidžia kažkaip. Nu, aš manau, kad, nu, jie tokie. Labai savo saugo ir puoselėja savo kultūrą, tradicijas ir taip toliau. Geriausios perskaitos trys knygos. Arba apie pokerį, arba nebūtinai. Tim Grover Relentless. Čia yra Michael Jordan, Kobe Bryant'o ir Dwayne Wade'o Mental Coach'as. Apie mindset'ą knygą. Tools of Titans. Interviu su gal 100 žmonių iš įvairiausių sričių, tiek mokslininkų, tiek įvairiausių, nežinau, aktorių, verslininkų ir taip toliau. Tim Ferriss, autorius, su visokiais patarimais įžvalgom. Ir trečia, Marko Aurelijaus pats sau. Ai va, tu Marko Aurelijų daug kažkur tiesi citavęs, aš vis matydavau. Ja, gerai, aš jums surašysiu paskui, kad čia surašysiu. Kokia tavo nuomonė apie Lietuvos lošimų priežiūros įstatymą, tai čia gal nekalbėsim. Kas žino, ar tu čia kokią gerą turėsi, ar negerą. Šitas neblogas, jis tai klausimas, tai paklausiu. Kaip upcoming žaidėjams surasti aukštesnio lygio pokeristų grupelės, kad galėtų su jais tobulėti? Pokerio pažintis, stovyklos, Facebook'o grupės, forumai, ką tu rekomenduotum?
kokį žaidėjų ratą pats turi tobulėjimą ir ką darote kartu, kad tobulėtumėt? Aš asmeniškai tai visuomet turėjau tą filosofiją, kad reikia tik iš geriausių mokintis. Niekad nenorėjau per daug konsultuotis ir kažko klausinėt žaidėjų, kurie nėra ten, kur aš noriu būti. Tai visat stengdavaus atsirinkti, kaip manau, iš ko aš čia jau geriausiai įmanomo ten, kur, kuris yra ten, kur aš noriu būti, galiu mokintis ir tiesiog pabandyti susisiekti su jo, tai va, per Facebook'o kokią ar socialinius tinklus. Ir kaip nekėjom pradžiai, nebijot užduotų klausimų, netrašys, tai netrašys, koks skirtumas. Jo, jo, čia tai. Ir daug kam aš rašydavau ir su Timex'u, mes ten šnekėdavom, Fedor Holtzas yra mano handus komentavęs ir peržiūrinėjęs. Kaip pasakyt, pavykdavo prisikas prie tų žmonių, networking skillsai irgi svarbu gyvenime, užmėgstas pažintis socialiniai įgūdžiai, jos irgi viską kultivuot, lavint galima. Taip. Sakau, to tai nebijok, tai aišku, dabar biški nuėjęs į kitą pusę yra tas pokeris, nes visi mokyklos, mokymai, taip toliau, bandys ten nukreipinėti, kad tu pirktum pakuotės ir taip toliau, bet yra tų žaidėjai, kurie ten jiems hendą pakomentuoti, nėra sudėtinga, tik tai tiek, kad reikia kažkiek biški atsirinkti. Vėlgi, dabar tai ypatingai, kai Discordas yra toksai įgavęs didelį populiarumą, tai galima uždavinėti visuose ir tų mokyklų Discordų ten kanaluose, ir pas BNCB, ir aš nežinau, ir pas B2B, ir nu, pas ką tik nori. Dar sakyčiau, neužknistų žmonių su tais hendais, nes jiems tos hendus labai daug kas meta, ir jeigu iš tiesų kažkokį žmogišką ryšį užmesgi, nešneki vieną apie tos hendus. Iš esmės ne hendai ir esmė, kartais mindseto tokių išvalgų ar patarimų būna išminties, kur kažkaip sproksta smegenis ir supranti, kad okei, čia kitoks požiūrio taškas geresnis. Ir tai net būna gerokai svarbiau už tos hendus kartais. Jo, aš irgi manau, kad žmonės per daug koncentruojasi į būtent kažkojo hendo išsolvinimą. Todėl, kad tas hendo išsolvinimas, aišku, yra programos, kurios paskaičiuos ten, bet vėlgi, aš irgi esu iš tų žmonių, kur visų pirma, tai labai viskas priklauso nuo to stalo flow, kaip tu jautiesi, ką tu ten matei prie to stalo, ko nematei, tai tau tie sausi išsprendimai kartais nu, tiesiog neduos naudos. Aišku, ten yra fundamentai ten kažkokie, tai kur nu, viskas aišku, kada ten šovinti, kada ten kolinti ir taip panašiai, bet kažkokių gilesnių išvalgų tai nu, duos, aišku, bet manau, kad tikrai nėra sudėtinga ir Facebook'e rastų grupių, prie kurių galima prisijungti, aš pats kažkurio čia metu biški žiūrėjau, man vis išmesdavo ten tipo suggested, nu tai ten nuėtų, ten tų grupių tik kiek tik nori, dabar prisikūrė yra ir tik spręsk, tik tai daryk. Nu vat aš dabar traktuoju, kad mano mentorius yra Brinas ir realiai aš jo tų hendų niekad neklausinėdavau per daug, mes visai apie ką kitką bendraudavom. Bet tada taip savaime išplaukė, kad jis pasipasakojo ten, va, ten tokį žaidžiau turnyrą, taip sužaidžiau, čia šitoj vietoj, manau, mano pranašumas, ar ten paeksploitinau, taip irgi be mano tų paklausinėjimų kažkaip organiškai išplaukė iš kalbos, tai, bet manau, kad vis tiek daugiausia, ką iš jo išmokau, tai yra ne hendai, o kiti dalykai, manau, kad labai jaučiu didelį dėkingumą ir labai stipriai prisidėjo prie nu, kažkokių rezultatų gerėjimo mano. O kaip jūsų ryšys apskritai atsirado? Kelionėse, pokerio kelionėse kažkaip mes iš pradžių per žolytės rūkimą, per vakarėlius kažkokius, kažkur susipažinom, susibendravom. Ir po to jisai kažkaip priėmė, pamatė, kad aš ir tą informaciją labai sugerinėjau, ką jisai sako, kad išgirstu jį. Ir taip po sparnu šiek tiek priėmė, gal priglaudė, galima sakyti. Nu ir super. Jo. Jo, ja, čia žmogus, iš kurio tikrai yra daug ką mokytis. Ar kada nors grindinai kešą? Ne.
O ten, kur žaisdavai kažkokį, tai Omaha ten... Ja, dabar priminė. Omahėlė. PLO cash pažaisdavau, bet... Šokį įdomesnį ten tokie, ne? Nedaug aš jo pakankamai susižaidęs. Vienu metu buvo live streamai online, labai huge PLO cash'o, kur žaidė visi Leoną ir taip toliau iš milijonų. Ir taip įdomu buvo žiūrėti, taip įtraukė. Žiūrėjau, kaip triketas lošia, man patiko ir online šį reilindavau, ir kaip live žaidžia. Ir nusprendžiau pats pažaisti. Ir turėjau kažkokį labai crazy party pokerį, kur gal 30 dienų, kurias žaidžiau, turėjau tik vieną minusinę sesiją apie laukešą. Bet po to kažkur pasivijo, kai pradėjau lošti į aukštesnius teiksus. Galėtam baigiau gal ant savo ar minusę nedideliam kažkas tokio. Bet tas laikotarpis, kai viskas ten raninau kaip saulė, tai labai fan buvo. Bet, nu, sakykim, čia tokia gal labiau netgi smalsumo vedinas ten atsidūriau taip, kad kaip savo pagrindinio dalyko nemačiau nieko. O ten kažko, kur aš, kažką esu girdėjęs, kas čia man plakė, nu kažkas yra pasakė, kur ten kažkokį freehanded PLO žaisdavo 10 bigų deep. Kažkas yra buvę tokio tikrai. Šiaip dabar nuo visų blaškimų save išsivaliau, koncentruojęs į turnyrus holdamo, jaučiu, kad esu arti ten, kur noriu būt, dar tikrai ne ten, tai noris dabar visas pastangas dėti ir visą dėmesį į tai. O šita, o tu vis tiek turėdamas, nu, vat, ir, pavyzdžiui, ir Brinkėnių užtarimą, nenori, kaip aš čia be baimė jau klausiu, nenorėtum žaisti high-rollerių, nu, kur parsiduodė labai daug, vat, tų visų high-rollerių šokti turnyrų, ten tą ratą ir kur visi parsidavinėja labai daug. Man kažkodėl yra psichologinis kažkoks momentas, aš geriau žaidžiu nepardavęs. Ir jau pastebėjau senai šitą pas save, kas ten man būna galvoj, nežinau, bet man patinka nieko neparduoti ir iš savo žaist. Tai ilgesnis kelias, aišku, kaip pasakyt, tokiu būdu aš įsivaizduoju ten atsidūrt, bet tikiu, kad atsidursiu. Bet vis tiek norėtum ten. Jo, žaist. Mano svajonė tos po milijoną žaist, kur būna ten Triton ar kokią Vesopą. Matau, atrodo, aiškiai ta vizija, kad ten būsiu anksčiau ir vėliau. Gal už 10 metų, nežinau, okay. Matysim. Labai linkiu to. Gal nepagalės Laurynas pasidalinti kokiu nors įdomiu specifiniu exploitu versus šių dienų populiaciją online. Ar taimingas, ar koks nors šiaip dalykas? Alex Foxen, tas bičiukas, kur du kart GPI Player of the Year laimėjo, teko persimest keliais žodžiais, man patiko, klausiu jo, kaip manai, ką regai daro blogai šiom dienom dauguma, kad tu taip krašini. Tai sakė, kad per plačiai priflopę susideda olinus. Ir aš labai šitoj vietoj pafilinau, nes tuos hirolerius, kur man dabar gerai gan sekasi, aš jaučiu, kad aš gerokai siauriau olinose atsidur negu dauguma. Nu, daug riverių žaidžiu. Žinai, įvairios efektyvose ir šelų, ir nešelų. Dainu iki riverio ten daugiausia detalių matos. Ties riverio tu jau gal 30 kokių detalių matai. Ir žaidėjo avataras, ir pre-flopo taimingas, ir flopo taimingas, ir turno, ir sizingai kiekvienam strytė. Ir ar kaip koreliuoja pre-flopo veiksmai su kitų strytų. Nu, tiek daug informacijos jau yra ties riverio, kad gali susidaryti patį tiksliausią vaizdą apie tai, ką čia varžovas turi, daro ir taip toliau. Tai čia Charlie Kerlis irgi man šitą sakydo, kad jis labai daug riverių žaidžia. Tai kuo mažiau priflopę susidedi, to atsiduri daugiau tų riverių. Į tą postflopą vėliesi. Ir ten, jeigu esi sharp, jeigu susieki tas visas detalės, tu, tarkim, gali jau nebe iš kokių 5 detalių, kaip prieš flopą sprendimą priimt, o iš kokių 30. Ir gal tavo 18 sakys už kolą ir 12 prieš ar dar kažkas, bet tavo sprendimas tu jau didesnė paveikslama, tai daugiau puzlės detalių. Ok. Tai va, patarimas. Nu, paskutinis, bet, na, ne, aš to neuždavinės. Įvardink 3 žaidėjai, su kuriais nenorėtum sėdėti prie stalo. Kad užknėsa labai.
Nu šiaip gal, nežinau. Girdėjau, kad tas čekas Kabrhelis kažkoks užknisa visus, nors aš man arba nežaidžiau su jo, arba neatsimenu. Gal tai papuolė, kad ar nešneka tą dieną. Tai jo ir nenorėčiau, tiek to nereikėjo. Kas čia dar, su kuo nenorėčiau būti prie stalo. Daugiau kažkaip neteina, gal kas nors, kur labai smirda ir labai nesiprausęs. O iš tų žvaigždžių, su kuriuo mes žaidęs, kas labiausiai tau patiko, kaip žaidžiu? Nu, ar šiaip malonu prie stalo, pavyzdžiui, ten bendrauja fainiai, ar patinka, kaip žaidžia? Phil Ivey, labai savo aurą ir atmosferą, spinduliuotę stiprią turi. Toksai, nu, tu matai, kad čia žvaigždė, tu galėtum nežinot, ką jis veikia, kokios srities, bet tau nekiltų dvejonių, kad jis kažkokios srities žvaigždė yra. Nu, toksai labai stiprią charizmą turi, jam net nereik nieko daryti, kažkaip nuo jo spinduliuoja, atrodo. Mm. Tai Aivis labai įdomu buvo pažaisti, patiko ir kaip žaidė, iš tiesų ten WSUP gan susikaupęs buvo. Norėčiau su Helmutu pažaisti, neteko, būtų labai linksma, atrodo, pamatyti gyvai. Labai linksma. Man teko labai linksma. Man tai, aš kai žaidžiau su Helmutu, tai turėjau klešų ten normalių, nes aš turėjau didelį steką, jis ne tokį didelį steką, bet jis turėjo poziciją. Keitėmės mes ten rankom. Bet vienas geriausių momentų buvo, kai supranti, Helmutas yra pripratęs... Nu, ką visi blogai žaidžia, čia jis vienas, žinai, gerai žaidžia, čia visi tai grybą pieną, ką tu čia tipo buvo, kid you doing, žinai, ten. Ir buvo taip, kad pasikolino į Mortensenas, proflautino flopą su ten gačiotu, bet tokiu šlykščiu ten kažkotu, ir hitino tą gačiotą, ir ant riverio dar Helmutas jam išmokėjo, ir jis jau Mortensenui nori pasakyti, kad tu nieko nesupranti gyvenime, bet nėra Mortensenui kaip pasakyti, žinai, nu jis čia tipo tavo lygio, nu tai čia, tai tipo, what, Karlas, ai, duenk, tiesiog ten, šiaip, jo, jau smagu žaidėjas yra. Man labai patiko jo paskutinis interviu, šiaip visai ten jis gerai šnekėjo, klausė jo, kaip tu tipo šitiek metų krašini tą pokerį, jam tiek besikeičiant, tiek tų strategijų keičias ir taip toliau, vis tiek imant iki 5K bainus, jisai hand-on mobe pirmas, man rodas, pasaulyje yra, pagal prikešintą. Nes jisai žiauriai krašina tos visokius vasopus, ten paštukytę, dvi ten, ten po to hairolerėsi jau jam confidence'o trūksta, jis ten spirga, keikiasam visuojam, ten sunku. Bet ir finansai jį tam padaro, nes tam interviu sakė, kad jeigu jisai turi 30 milijonų net worth ir su jo 100 tūkstančių jisai naktį užmėgti negali, jeigu reikia investuoti. Jie man tie keli įtampa. Tai paaiškina, kodėl taip sunkiai su tais haisteiksais, bet kas liečia šiaip vasopo tą schedule'ą įprastinį, nu tai jis ten pastovi viską dypina. Taip, taip. Ten net po šiai dienai 5K turbo per paskutinis 4-3 finalinius darė, ta prasme, kur sako, va turbo jau tu tikrai nemokė. No. Tai klausė jie, kas čia vyksta, tai sako, pulkas sako, visas eina čia. Aš esu čia. Sako, visas pulkas eina čia, aš esu čia. Ir jis taip rodo. Sako, pas juos, kas nors nestandartiškai sulošė, vienas nueina nuo normos, visi žvengia va, šaipasi, sako, ką tu čia pjauni, sako. Man, sako, jokios tokios taisyklės negalėjo, aš savo va, filmą suku. Nu, bet jis ten ir suka, jisai nitas yra, jis, žinai, tikrai, tipo, žaidžia gan siaurai. Turi ir kūrybingumą vietomis kartais, ta prasme, nitas, bet kartais kažką jis ten ir pirmasto, žinai. Jo, ir o tu tą respektą duodi. Jo. Ir labai sukonfuzina žmonės tiek ir mano žaidime, kad atrodo nitas, bet kažkodėl tu čia su 7-3 off kažką darai. Jam tada atrodo, tai gal čia jis belikoks lūs iš tiesų. Tai taip, nes nieks to nedaro, tai atrodo labai kreizi žmonė. Ok, važiuojam į pabaigą. Tai dėkui, kad atvarėjai. Žiauri smagu buvo šiaip taip. Dėkui tau, kad pakvietėjai. Tikrai kažkaip tas pokalbis išsirutuliojo taip savaime, ne? Jo. Tai primenu visiems apie žvėjo iššūkį, galite laidos pradžioje, jeigu sulaukite iki čionais, visą informaciją sužinoti ir susitiksim kitose podcastuose ir susitiksim žvėjo iššūkį, kas jį žaisit. Iki.